Dauguma iš jūsų čia esančių yra man matyti, su kai kuriais esam bendravę kažkiek, kaip minėjo, mano vardas yra Laurynas ir šiandien man yra duota tokia atsakomybė, kurią aš priimu rimtai kalbėti su jumis apie pašaukimo temą. Ir kadangi Rasa nedavė man konkrečios potemės ir temos, tai aš pabandysiu taip, kad jau yra ir gal ir bus vaizdo įrašas ir kad jums būtų labiau kažkaip taip intriguojančiai skambantis dalykas, tai pavadinsiu šitą visą reikalą, ką man daryti su savo gyvenimu. Nes gyvenimą jūs turit, jeigu jau esat čia, jūs jame dalyvaujate, jūs įkūrėt, bent jau kažkuria prasme. Ir dabar klausimas yra, ką daryti su visu tuo. Ir ypatingai jaunam žmogui šitas klausimas kyla, akivaizdžiai jisai ir man kilo. Ir dabar dar kyla, ką reikia daryti su savo gyvenimu konkrečiai, bent jau dabar yra tam tikri rėmai. Kaip sakytas, GPS'as jau yra suveikęs kažkiek, yra įstatytas, ta prasme, esu įstatytas į kelią, žinau, kur aš turiu keliauti, nuo ko viskas prasidėjo, bet dažniausiai neretai aš dar išsuku iš to pagrindinio kelio, pradedu truputį blaškytis, bet su Dievo malone, su Dievo pagalba dar tikiuosi, pavyksta sugrįžti ir neišklysiu daugiau taip stipriai, kad nebepavyktų sugrįžti. Tai šiandien mes ir kalbėsime apie šitą klausimą ir aš norėčiau, kad jeigu jums kils kažkoks klausimas, čia, besėdint, beklausant su savo treningiukais ir tapkutėm, kurie esat labai jau tokie ačiū, čia tai gerai galit pareguliuoti visą tai, kad mano matytųsi visas strazdanotas veidas. Gerai, galit tada klausti, kažkaip pabandyti sureaguoti, jeigu bus kažkokių asmeniškų dalykų labai išlys, mes tiesiog nedėsiu šito vaizdo įrašo, tada niekur ir viskas, čia nėra kažkokia didelė bėda. Norisi, kad būtų pirmiausia jums naudinga. Tai noriu pirmiausia pradėti nuo klausimą. Prieš duodant kažkokį atsakymą, reikia padėti iškelti jums patiems tą klausimą, kad tas atsakymas būtų prasmingas. Nes krikščionis dažnai sako, atsakymas yra Jėzus. O žmonės sako, o koks klausimas? Aš nežinau, koks klausimas. Man to atsakymo gal kaip ir nereikia, man visai kiti klausimai kyla. Iš principo, tas atsakymas, kad Jėzus yra atsakymas, jisai veikia visur. Iš tikrųjų veikia, kad ir kaip tai skambėtų banaliai. Bet prie to prieiti, nu, reikia kažkokį kelią praeiti ir pirmiausia savo iškelti klausimą. Tai jeigu mes norim suprasti, ką mes turim daryti su savo gyvenimu, čia yra du dalykai, bent jau savo ir gyvenimas. Tai tas savo nurodo į mane, tai yra aš. Tai pirmas klausimas yra, kas esu aš. Ir gyvenimas, antras dalykas, jis nėra kažkoks statiškas dalykas, tai yra, čia esu aš, čia yra mano gyvenimas. Ir aš dabar klausiu, ką man reikia daryti su tuo dalyku, kuris yra kažkur čia. Aš dalyvauju tame gyvenime. Iš dalies aš jį kuriu, nors nėra taip, kad aš esu visiškai savo likimo kalvis, taip yra neteisinga manytis puikiai, tai žinot, kodėl? Dėl to, kad kai kuriems žmonėms nėra duota tiek fizinių gebėjimų, kaip kitiem nuo gimimo, skiriasi mūsų ūgis, svoris, genofondas, gimimo vieta ir tam tikri dalykai. Vienas žmogus, sakykime, gimęs Afrikos trobelį, turi mažiau gal galimybių tapti krepšininku negu tas, kuris yra gimęs kažkokio žymaus krepšininko šeimoje, turi visą infrastruktūrą ir panašiai. Tai esam tam tikrą prasme apriboti, bet vis tiek dalyvaujam ir kuriam savo gyvenimą su tam tikromis ribomis. Tai gyvenimas yra performatyvus dalykas, jis yra veiksmų dalykas. Mes jame dalyvaujam. Tai reiškia, jeigu gyvenimas yra veiksmo dalykas, mes turim suprasti tada, kas esu aš ir tada iš kur mes judam ir link kur mes judam. Kad galėtume bent truputį susigaudyti ir tada mes jau kalbėsim apie tą pašaukimo dalyką. Kas čia mus dabar ir kaip šaukia? Ar tas pašaukimas skamba daugmaž taip, kadangi jūs esate jaunesni už mane stipriai, kai kurie dvigubai tikriausiai, jūs nesat gal susidūrę taip, aš nežinau, pasakykite, jeigu esat, su tokiais dalykais, kaip kad žaidi kažkur kieme, čia anksčiau, aišku, tai būdavo, dabar gal kieme nelabai užžaidžiat, bet žaidi kažkur kieme, ateina laikas pietauti, mama atsidaro langą, aš Laurynai, ką, eik valgyt, palauk mano, toksai pokalbis vyksta per langą iš ketvirto aukšto ir galiausiai tave pašaukia mama, tu atsiliepi kažkaip ir eini valgyti. Tai vyresniai žino, apie ką aš kalbu, jums gal iš vis tai yra nesuvokiamas dalykas, nes, sakykime, messengeris, dar visi kiti dalykai, viskas parašyti, plus gal net mamos, ne namos, jinai valgyti nedaro tuo metu, nes karjerą daro ar dar kažką. Ir bet,
Tas pašaukimas, ar jis yra kažkas tokio, kaip dabar ką tik sakiau, kažkas čia šaukia jūs kažkur, pareiti ir kažką daryti, va tokiu būdu, ar pašaukimas yra kažkas kita. Tai aš bandysiu parodyti, kad pašaukimas šitą, ką aš dabar ką tik papasakau, tokią istoriją mini, jisai turi paralelių su tuo, kai mes kalbam apie krikščionišką pašaukimą, bet be abejo tai yra žymiai giliau. Bet pradedam pirmiausia nuo to identiteto klausimo. Pavyzdžiui, mes čia turim dabar porą paveikslų šitoje auditorijoje. Paveikslas yra kažkieno kūrinys. Mes galim prieiti prie paveikslo, žiūrėti jį, bandyti suprasti dabar, ką čia reiškia ta mėlyna spalva, ką reiškia šitie angelai, ką reiškia tas balandis viršų. Jeigu mes esam teologiškai išprusę, mes jau galim daryti tam tikras išvadas, kad žinom, kad balandis nėra tiesiog balandis, tai yra šventosios dvasios simbolis, visa kita. Pradedam nagrinėti tą paveikslą. Ir mes galim prieiti prie tam tikrų teisingų išvadų, interpretuodami ir nagrinėdami šitą kūrinį, bet galim suklysti kažkuriuose vietose. Bet kaip, imant, sakykime, kažkokį paveikslą, kaip mums būtų geriausiai sužinoti, arba kaip mes galėtumėm gauti pilniausią supratimą apie tai, kas yra tas paveikslas? Ką mes turėtumėm daryti? Kokiu būdu mes galim gauti geriausią supratimą? Paklausti autorius. Čia yra paprastas labai toks dalykas, mes paklausim autorius, ką jis norėjo šito pavaizduoti, ir jeigu tas menininkas nėra kažkoks relativistas arba visiškas postmodernistas, jis mums paaiškins, ką jis gal norėjo padaryti, vieno ar kitų dalykų, ypatingai jeigu tai yra religiniai piešiniai, kur ir spalvos, ir tam tikri dalykai, ir forma, ir kur kas yra sudėta, yra labai svarbu tam tikrose vietose. Yra tam tikros taisyklės, kaip yra kas daroma ir panašiai. Bet mes puikiai suprantam, kad norėdami kuo geriau suprasti kūrinį, bet kokį, ar tai būtų meno kūrinys, ar netgi tai būtų pyragas iškeptas, klausia mūsų recepto, po to klausia ne tik recepto, bet klausia ir kam tu šitą pyragą kepėjai, nes tik autorius gali pasakyti, kokiu tikslu jis tai padarė, tu pyragą gali nagrinėti kiek nori, netgi atspėti jo receptą, bet tu nežinosi, kodėl šitas pyragas yra iškeptas. Tai geriausiai mums tai gali atskleisti autorius. Dabar mūsų tada klausimas yra toks. Jeigu mes esame, ar mes esame savo pačių autoriai gyvenimu, ar yra kažkoks kitas autorius, kurio mes esam kūriniai. Ir aišku, kadangi krikščioniška mokykla, jūs visi žinosit atsakymą tarambaram, kaip kas yra, kad yra Dievas, kuris mums kūrė pagal savo paveikslą ir panašiai, bet galima daryti tokią prielaidą, kad nebūtinai visi šituo tiki, arba bent jau jeigu tiki protu, sakim taip, aš tai suvokiu kažkaip, kad tas tikėjimas nepersiduoda niekaip į gyvenimą. Tai mano pagrindinis darbas šiandienos yra tai, kad aš negaliu jūsų įtikinti niekuo. Aš negaliu įtikinti tą prasme, kad tai taptų jūsų gyvenimo realybė, tai apie ką aš kalbėsiu. Ką aš galiu padaryti, kaip Kierkegoras toks filosofas sako, galiu atkreipti dėmesį. Kierkegorui buvo didžiausia problema, kurią jis kėlė visuose savo raštuose. Esi tikriausiai tokį girdėję danų filosofą, laikomas egzistencializmo pradininku. Jis sako, kad jo didžiausia problema yra tokia, toks klausimas, kaip tapti krikščionimi. Ir jis puikiai supranta, jis bandė iškomunikuoti krikščionišką žinią per visus savo raštus, naudojo daug pseudonimų, visa kita. Jis sako, kad tai neiškomunikuojama yra tiesiogiai, bet tai turi būti daroma netiesiogiai. Ir sako, kad negalima priversti žmogaus tapti krikščionimi, bet ką jis daugiausiai gali padaryti, tai yra atkreipti dėmesį. Ir kai yra žmogaus atkreiptas dėmesys, turi dabar rinktis. Jis turi gyvą pasirinkimą, ką aš dabar darysiu su šita visa informacija. Nes ir šitos rekolekcijos, kurios dabar pas jūs vyksta, jūs gaunate daug informacijos. Turite ir tam tikrų patirčių, maldos, šlovinimo, visa kita. Gal kažkam pradeda kažkas kirbėti širdyje ir panašiai. Po konferencijų, po stovyklų tai būna. Ir tada galvoju, kad aš jau norėčiau kažkaip kitaip gyventi, yra pasirinkimas, aš liktai noriu. Dabar mačiau, kad buvo tokie dalykai ne taip, aš noriu gal gyvesnio santykio su Dievu, aš noriu kažkaip save pakeisti, aš noriu geriau tarnauti, aš noriu turėti daugiau laisvės, aš noriu turėti daugiau meilės ir visa kita. Ir tas pasirinkimas turi įvykti, bet net jeigu protu padarai tą pasirinkimą, ne visą laiką gyvenime išeina tai įgyvendinti. Ir dėl to mes kalbam apie gyvenimą, kaip apie kažkokį dalyką, kuris nėra statiškas, kuris keičiasi, kuris juda, mes jame dalyvaujame, bet to pačiu mes ir bandom kažkaip jį kurti. Tai Dievas vienintelis yra tas, kuris gali jūs įtikinti taip, kad iš tikrųjų įvyktų kažkoks realus pasikeitimas širdyje, o mes visą laiką atsiliepiam. Čia yra viena pašaukimo dalis, kad Dievas visada mūsų šaukia. Klausimas kaip? Kokiu būdu ar taip, kaip mano mama Laurynai, ateik ir tą padaryk? Mes suprantam, kad Dievas dabar tikriausiai ne taip daro, ne kad nėra kažkokio garsų sklindančio iš išorės ir dabar sako jums, ten Laurynai, Martynai, Petrai, Jonai, Marytė, Onutė, daryk dabar taip ir taip. Ir pasako balsu, ką reikia daryti.
Mes suprantam, kad ne taip dabar vyksta, bet jūs daugumai iš jūsų tikriausiai čia jaučiate, kad kažkokiu būdu Dievas šaukia kažką daryti. Grįžtant dabar prie autoriaus. Tai pirmas tas esminis yra klausimas, nesvarbu krikščioniui ar ne krikščioniui, yra tai, kad ar aš esu atsitiktinis kažkoks dalykas, ar mano autorius realiai yra materiali visata. Klausimas, iš kur jinai pati atsirado, nes mes žinom, kad ne visą laiką jinai buvo. Ir jeigu yra materiali visata mano autorius, tai tada tai jau turi įvairių išdavų. Pavyzdžiui, visata nėra asmeniškas dalykas. Ir jeigu mes tik esam atsitiktinis laiko materijos ir atsitiktinumo produktas, tai kas yra tada tas žmogus? Mes negalim savo autorius paklausti, kas aš esu, galim atsistoti, kaip vienas yra rašęs rašytojas, dabar tiksliai neatsimenu kas, bet kad žmogus gali atsistoti prieš visatą ir šaukti visatai įvairius dalykus, o visata sakys, man nerūpi, kaip sakyt, nes jinai neturi jokių, nei turi jausmų, nei turi intelekto, proto, ir jinai nors vadintų motina gamta, kiti sako. Tai čia yra tas pats pasakyti, ne? Tas materialistinis požiūris, kad yra ta motina gamta, kuri tave sukūrė ir netgi yra filmukai su tam tikra grandiozinė muzika, ten vykstantis, ten taram baram, kaip ten tu esi susikūręs, ten ir visa kita, ir kokia visa tai yra didelė, ir kaip ta motina gamta tavim rūpinasi, ir kaip tu dabar atgal rūpinkis jie. Realybė yra tokia, kad motinai gamtai nieks nerūpi, nes jinai nėra asmeniška. Jinai yra atsitiktinis dalykas. Jinai nėra privaloma, kaip sakyčiau, toks filosofinis yra terminas, jinai nėra būtina, jinai yra atsitiktinis dalykas, jos galėjo ir nebūti, bet jinai yra ir mes tada esame atsitiktiniai dalykai. Ir iš esmės, jeigu taip yra, visa ta niekaip mūsų niekam nešaukia. Nieks mūsų niekam nešaukia taip tikrai. Mes patys save galim šaukti tada vieną ar kitą pusę ir mes patys, va tada ir ateina tas patelis, kad mes esam savo gyvenimo kalviai. Jeigu nėra kūrėjo, asmeniško kurie, kuris gali kažką tau pasakyti apie tavo gyvenimą, tai tokio dalyko kaip pašaukimas, aš drįšiau sakyti, net nėra iš vis. Jeigu ateizmas yra tiesa, arba, sakykim, ateizmas dažnai sako, yra neigiama tokia pasaulėžiūra, kur, sakykim, sakoma, kad Dievo nėra, tai tokia pozityvi pasaulėžiūra iš ateizmo plaukianti būtų, pavyzdžiui, naturalizmas arba materializmas, tai reiškia, kad egzistuoja tik materialūs fiziniai dalykai, kuriuos galima pačiupinėti, palažyti, išgirsti ir panašiai. Tai pašaukimo tikro net nėra. Mes esam atsitiktiniai produktai, laiko ir materijos, besidaužant atomai viens į kitą, mes nieko nesiskiriam nuo gyvūnų, mes realiai net nieko nesiskiriam nuo šito dalyko, nes mūsų materija yra tokia pati, viskas yra materialūs procesai, nuredukuojami iki fizikos ir chemijos, ir nieks mūsų niekam nešaukia. Atomų rinkinys nieko neprivalo daryti. Jis tiesiog yra. Ir mes, turėdami kažkokį racionalumą, dabar sugebėdami mąstyti vienokio ar kitokio būdu, mes bandom susigaudyti, ką dabar veiktų savo gyvenimu. Ir tada yra įvairiausių teorijų, tada ką reikia daryti. Vieni sako, kaip filosofė Ayn Rand, kad reikia gyventi tik dėl savęs, jinai yra teistė. Sako, yra durniausias dalykas, liaudiškai tariant, arba pats kvailiausias, neracionaliausias dalykas gyventi dėl kitų. Kodėl? Dėl to, kad nėra tokių dalykų kaip gėris ir blogis, teisinga, neteisinga, ir tau atiduoti savo gyvenimą, kurį tu vieną turi dėl kažkokio kito žmogaus savo paties kainą, yra pats neracionaliausias dalykas. Altruizmas yra neracionalus, jinai taip sakytų. Mums kažkas čia pradeda virti žarnose arba šiek tiek aukščiau galvom, kad ne visai tai yra teisinga. Mums atrodo, kad ne taip turėtų būti. Aš sutikčiau, kad ne taip turėtų būti, bet jeigu ateizmas yra tiesa, tokia pasaulėžiūra arba visos kitos iš jos plaukiančios, tai aš tada turėčiau sutikti su Ayn Rand arba John Gray, irgi toks yra ateistas filosofas, kuris sako, nėra nei gerio, nei blogio ir iš tikrųjų sąlygas diktuoja tie, kurie turi galę ir tiek. Tai jie gali pašaukti tie, kurie turi galę, bet tu tada nelabai turi kažkokio savo, nu, atsakyti, tu neturi teisės jokios. Jie tave šaukia ir kaip šaukia, tu taip darai. Čingis Hanas nori užgrobti tavo kaimą, jisai turi galę, jisai užgrobė tavo kaimą, išprivartavo moteris, nužudo vaikus, dar kažką padaro. Jisai jau gali šaukti, nu, sakim, gali, jis net nemato priežasties šaukti, nes jisai turi galę. Tai materiali visata, mes jeigu tai yra tik tiek, jeigu realybė yra apribota ties to, ir jeigu uždėtas toks dangtis ir realybė nėra platesnė, tai nėra tokių dalykų kaip pašaukimas. Kalbėt apie pašaukimą yra prasminga tik tada, jeigu yra tas, kuris gali mus pašaukti kažkam. Jeigu yra tas, kuris gali pasakyti, Laurynai, ateik dabar daryk tą ir tą. Visa ta materiali šito negali padaryti. Aišku, krikščioniška pasaulėžiūra teigia, kad visata yra sukurta. Ir kad Dievas nėra visatos dalis. Kad yra tas kūrėjas, kuris yra virš jos, virš laiko, virš erdvės. Jis nėra visatos dalis pats.
Ne, čia irgi skirtusi nuo tam tikrų pasaulėžiūrų kaip panteizmas, kad viskas yra Dievas, kad sakykim, aš esu Dievas, šitas stalas yra Dievas, grindys yra Dievas, vabalas yra Dievas, jūs esate Dievas, kad viskas yra Dievas. Krikščionis sako, Dievas yra visur, bet jis nėra viso ko dalis. Nėra tai, kad viskas yra padaryta iš Dievo. Dievas yra sukūręs visą ir jis visą valdo, jis visur veikia, jis yra visur vienu metu. Dabar aš, čia nebūtų mano šiandienos pasidalinimo tema, bandyti dabar pagrįsti Dievo buvimą. Bet aš kalbu apie pašaukimą ir tai, aš sakau, yra logiška, tik tada, jeigu Dievas yra, jeigu mes esam sukurti. Tai jeigu yra tas kurėjas, mes geriausiai galim suprasti, kas mes tokie esam, paklausdami kurėjo, o ne patys bandydami sustatyti savo identitetą. Nes aš tai esu bandęs daryti, jūs tai esat bandę daryti, gal ir dabar darot, ir aš gal taip dabar darau, kai mes bandom patys sustatyti, kažkaip sukonstruoti save ir pasakyti, štai kas aš esu. Ir tada žmonės pradeda save žeminti, mano supratimu žeminti, bandydami save apibrėžti per tam tikrą veiklą, aš esu tik muzikantas, arba aš esu tik menininkas, nors kiti sakytų net, aš sakau, tai yra tik, kad aš esu tik, arba apibrėžti save per lytinę orientaciją, aš esu homoseksualus, aš esu heteroseksualus, aš esu biseksualus, ar dar kas ten tik bebūtų, aš esu jododis, aš esu baltodis, aš esu vyras, aš esu moteris. Gerai, tie dalykai gali būti tam tikros mūsų identiteto dalys arba mūsų pasirinkimai kai kuriais momentais, aišku, rasės nepasirinksi ir gal kitų dalykų, bet reikalas yra tas, kad save apriboti ir, sakykime, savo identitetą pastatyti tik tam ant tikro vieno dalyko, tai yra labai liūdna. Ir tai reiškia iškreipti savo pašaukimą. Tai reiškia, kad, dabar žiūrėkime mano patirtį, tada asmeninė, bus gal taip paprasčiau. Mano visas identitetas buvo statomas ant krepšinių, nes aš norėjau būti profesionalus krepšininkas ir tai turėjo man duoti absoliučiai viską. 22 metų atvažiavau į Vilnių, krepšinis baigėsi, nes gavau traumą ir dabar man yra sunku stovėti, nes dėl tų visų traumų man maudžia dešinę pusę, nugarą, kelį ir visa kita. Tai yra tam tikros pasekmės, bet aš stačiau savo identitetą ant krepšinių. Aš buvau krepšininkas. Po to, kai gavau traumą, tas identitetas mano dingo. Man reikėjo pradėti mąstyti, gerai, kas aš esu iš tikrųjų šitam pasaulyje ir ką aš turiu daryti su savo gyvenimu. Tai mane kreipė prie Dievo paieškų. Nors tik vėliau aš supratau, kad Dievas pirmas manęs ieškojo ir jis pirmas mane šaukė. O man atrodo, kad aš šaukiausi Dievo. Bet iš tikrųjų Dievas mane šaukė tą visą laiką. Tai kiek aš kartų bandžiau savo identitetą statyti, ant ko tik tais noriu, ant, pavyzdžiui, veiklos krepšinio, ant santykių su mergina, ar ant ko tai bebūtų, visą laiką matydavau, kad tai yra problematiška, kad tai neišpildo manęs to, koks aš turėčiau būti. Žinau, kad yra kažkas daugiau arba turėtų kažkas būti daugiau. Ir aš susidūrėjau visą laiką su problema. Dabar tai, kai aš atkreipiu dėmesį tai, ką Dievas sako apie mane, kuo jis mane vadina, ką jis sako, kas aš toks esu, tai ne visą laiką buvo lengva priimti, nes dalis to, kas aš esu, yra tai, kad aš esu nusidėlis. Ir pripažinti, kad aš esu nusidėlis, kad aš esu nepataikęs į taikinį, padaręs kažką ne taip, yra sudėtinga. Nes kai turi sąlygas visas arba supratimą, kad aš galiu kurti savo identitetą ir tapatybę, tai nėra nieks, kas man gali pasakyti, kad čia yra blogai ir gerai. Aš nusprendžiu, kas yra gerai ir blogai. Ir tai yra jau aprašoma pirmam skyriui, tai yra pirmoji knygoj Biblijos, pradžios knygoj. Kai žmogus, Adomas ir Jėva, paragavęs nuo pažinimo medžio to vaisiaus, įgyjo galimybę spręsti, kas yra gera ir bloga, ir atsiskyrė nuo Dievo. Kiek aš kartu subandė statyti dabar savo identitetą tame, ką Dievas apie mane sako ir kas aš esu jame, tiek kartų aš nenusivyliu, nors tai ir buvo labai sunku labai daug kartų. Nes, kaip minėjau, ir nusidėliu, yra pripažinti sunku, kad esi, nes nenorisi pripažinti, ypatingai dabar santuokai, nes nori pripažinti, kad suklydai vienoje ar kitoje vietoje, nors ir žinai, kad suklydai. Tiek gal į tas kvietimas Dievo daryti vienus ar kitus veiksmus, pavyzdžiui, pasiimti savo kryžių ir sekti paskui Kristų arba mylėti kitą labiau negu patį, mylėti kitą taip pat kaip save, bet aukoti, pavyzdžiui, save dėl kito žmogaus irgi nėra paprasta. Tai tie pašaukimai, žinau, kad yra teisingi ir ta mano tapatybė yra jame tik teisinga, bet jinai nėra labai taip lengvai susigyvenama su ja dėl mano nuodėmingos prigimties ir ne visą laiką mums norisi daryti tai, ką Dievas kviečia mus daryti. Bet dabar tai, kad mums nesinori, nereiškia, kad tai yra neteisinga.
Tuo labiau, kai aš turiu patirtį, kad mano paties, mano kūriamas identitetas tikrai nepataiko į taikinį didžiąją dalimi. Tai mes dabar pradėm vėl nuo šito klausimo ir grįžtam prie jo, kaip mums reikia žinoti, kas mes tokie esam, tai jeigu yra kūrėjas, mes turim paklausti kūrėjo. Kaip mes dabar galim sužinoti, ką kūrėjas sako apie mus? Tai krikščionis išskiria dažniausiai tos tris apreiškimo šaltinius. Kartais sako du, bet aš galiu skirti tris, suskaidyti taip, kad būtų paprasčiau. Tai pirmiausia yra sukurtoji gamta, tai yra kūrinyje, visa tai, ką mes matom aplinkui. Mes galim jau protu kažkiek pažinti apie Dievą. Romiečiams laiškė yra parašyta, kad tie neturi pasiteisinimo, kurie neigia Dievo buvimą, dėl to, kad iš kūrinių jau yra matoma, kad Dievas yra, iš protų pažįstamų kūrinių. Tai yra vadinama natūralioji teologija. Arba filosofinė teologija. Po to kitas yra dalykas, kad mes daug dalykų nežinotumėm, ką Dievas sako, jeigu mes žiūrėtumėm vien tik į žvaigždes, į gamtą ir panašiai, mes negalim suprasti labai daug, ko Dievas iš mūsų nori. Mes galim suprasti kažkiek, pavyzdžiui, yra parašyta, kad įstatymas Dievo yra užrašytas mūsų širdyse. Mes jau turim tam tikrus supratimus, tam tikrus polinkius ir visa kita, mes kažkiek galim grabaliuotis. Bet Dievas nusprendė duoti platesnį, didesnį savo apreiškimą. Ir krikščionis sako, kad Dievas save apreiškia ir per Dievo žodį. Tai reiškia, kas yra parašyta čia, tai yra tiesa apie tai, kas yra Dievas, kas yra žmogus. Vien žodžiu, tai, ką Biblija patvirtina ir ko jinai moko, tai yra teisinga. Ir kad Dievas nusprendė kalbėti į šitą pasaulį ir palikti mums tam tikrą raštą, kurie, kai kurie sako, nereikia šito. Pavyzdžiui, pagonis, su kuriais aš esu diskutavęs, tikri pagonis, kurie save ir vadintų pagonimis, sako, kad rašto nereikia jiems. Aš tai džiaugiuosi, kad mes turim raštą ir kad tai yra užrašytas Dievo žodis ir kad mes galim jį skaitydami, jį žiūrėdami, suprasti daug dalykų apie Dievą ir apie save. Bet svarbiausias Dievo apreiškimo mums šaltinis yra įsikūnijęs, net neužrašytas Dievo žodis. Tai yra Jėzus Kristus. Pirmiausia, tai yra Jis. Ir Jisai yra tas tikras žmogus, tai yra Dievas priėmė žmogaus kūną ir mes žiūrėdami į Kristų, mes matom tai, kokie mes turėtume būti. Toks, koks yra mūsų pašaukimas, kokiais tapti. Nes mes esam padaryti pagal Dievo atvaizdą. Tai dabar mes, kai klausim kūrėjo, kas mes tokie esame, kai mes bandom suprasti, tai mes žiūrėdami kūrinyje matom, kad žmogus yra kitoks. Jis yra kitoks negu stalas, jis yra kitoks negu gyvūnas, tai mes galim netgi protų prieiti prie tam tikrų dalykų šitų. Bet jeigu mes norim turėti platesnį paveikslą, mes žiūrim į Jėzų pirmiausia ir po to žiūrim į raštą, ką raštas sako apie mus, apie žmogaus situaciją, apie žmogaus santykį su Dievu ir panašiai. Žiūrėdami raštą, mes pradžios knygoje skaitom, kad Dievas, kaip jau minėta, sukūrė žmogų pagal savo atvaizdą. Dabar ką tai reiškia? Yra skirtingų teorijų, ką tai reiškia. Vieną mes iškart galim atmesti, tokia mormoniška teorija, kuri nėra krikščioniška teorija, bet kad mes esam fiziškai panašus į Dievą. Nes pagal mormonų teologiją yra buvo Dievas tėvas, kuris turėjo lytinių santykių su Marija, gimė dvasiniai vaikai, po to tie dvasiniai vaikai gavo kūnus tam tikrus ir dabar mes esam visi dvasiniai vaikai to sueities jų ir mes esam panašus fiziškai į Dievą. Tai krikščionis atmeta griežtai šitokį supratimą, nes Dievas, kaip yra parašyta, yra dvasia ir jis negyvena kolabo planetoje kažkur, kaip irgi mormonai sakytų, jis neturi fizinio kūno, tik Kristus atėjo ir prisijėmė fizinį kūną. Bet jisai nebuvo žmogus, kuris tapo Dievu, jis yra Dievas, kuris tapo žmogumi. Tai yra visiškai atvirkščia. Tai mes šitą teoriją atmetam. Tai reiškia, kitas klausimas tad lieka, jeigu mes nesam fiziškai panašus į Dievą, tai ką reiškia būti panašiam į Dievą? Ir čia skiria vėl dvi teorijos tokios. Viena yra tai, kad mes esam kažkokiam savo savybėm panašus į Dievą. Ir atrodo, kad taip ir būtų. Aš palaikyčiau šitą teoriją. Pavyzdžiui, Dievas yra intelektualus ir protingas. Mes turim intelektą, protą. Mes kažkokia prasme atspindim Dievą. Jisai turi, sakykim, to iki tobulumo. Mes netobulai gal turim, mes esame apriboti, bet mes atspindim šitų būdų Dievą. Po to kitas dalykas. Mes esam moraliai, mes sugebam suprasti moraliai ir esame moraliai atsakingi. Pavyzdžiui, mūsų tam tikri veiksmai iššaukia moralinės pasekmes. Nužudė žmogų, yra tam tikra bausmė arba tam tikras atpildas. Mes negalim sakyti, kad tai oi nieko tokio. Bet kai katinas užmuša, sakim, pelę, mes nesakom nužudo, jisai suvalgo tą pelę ir jisai nesėda į kalėjimą už tai, kad jisai suvalgė pelę. Jis neturi moralinės atsakomybės, žmogus turi moralinę atsakomybę, jis sugeba skirti, kad ir netobulai gėri nuo blogio. Mes sugebam mylėti. Gyvūnai nesugeba šito padaryti, nes gyvūnai yra vadovaujami instinktais. Dar klausimas yra, kiek gyvūnai sugeba ar sugeba iš visą save reflektuoti kokiu nors būdu, ir yra įvairių tyrimų ir pamąstymų šitą temą, bet irgi yra akivaizdus skirtumas, sakykim, sveiko proto kategorijų vadovaujantis, mes suprantame ir matome, kad šuo nekontempliuoja taip gyvenimo arba katė nekontempliuoja taip gyvenimo kaip žmogus ir jis neturi tokios meilės, nes šuo turi prieraišumą tam tikrą, katė iš vis yra keistas gyvūnas, kuris nieko prieraišumo neturi ir atrodo, kad vadovauja visiems, bet
Bet kad žmogus turi tam tikrą kitokį meilės, pasiaukojančios meilės supratimą ir įgyvendinimą, negu bet kas kitas iš kūrinių. Dėl to žmonės negali tuokyti, jeigu atsirastų, gal ir gali, kažkas yra taip ir padarė tikriausiai istorijoje, bet taip neturėtų būti. Ne? Kad žmogus nusprendžia, kad jisai taip myli šunį ir šuo taip myli tą žmogų, nors šuo nesupranta, į ką jisai, jis net neturi pasirinkimo ir tada tas žmogus sako, aš noriu apsiženyti su šunimi. Nes mes šuo mane labiau geriau myli negu kitas žmogus. Ne? Tai čia, aišku, yra toksai iškreiptas meilės supratimas, kad šuo iš tikrųjų tokios meilės jis nepatiria. Jis yra vadovaujamas instinktų. Negu kažkokių laisvų pasirinkimų, kada aš dabar noriu save atiduoti šitam konkrečiai žmogui ir aš jį renkuosi būti su jokio gyvenimo galo. Gal jam jokio skirtumo nėra su vienu žmogum, su kitu žmogum, kas jam šeria, kas jam duoda pavalgyti ar dar kažką, jis to ir būna. Ir to, kur muša, nuo to bėga. Ne? Tai mes turim, sakym, tokį dalyką kaip meilė, kuri yra tikra meilė, tokia pasiaukojanti meilė, reflektyvi meilė, save atiduodanti meilė iš laisvo pasirinkimo. Yra irgi Dievo atspindys ir tai yra priklauso tik žmogui. Bet klausimas yra, ar tik tai? Nes jeigu tas visas pačias savybės turėtų, pavyzdžiui, delfinas, tai tada ar jisai būtų irgi padarytas pagal Dievo atvaizdą? Jeigu delfinas turėtų visus šitos dalykus daryti. Ir toksai Michael Jones, apologetas YouTube'o, jisai sako, kad jisai mato problemų šitoj teorijoj. Aš vis dar laikausi šitos, sakink, teorijos, kad ką reiškia būti panašiam į Dievą, tai reiškia turėti tokias savybės ir manau, kad gyvūnai jų neturi. Bet kitas yra dalykas, kad yra dar šiek tiek daugiau negu tai. Kad yra toks dalykas, kad kas mus išskiria, priedo prie visų šito, ką aš išvardinau, iš gyvūnų ir iš kitos sukurtos tvarkos yra tai, kad mes esam pašaukti tam tikram tikslui. Ir dabar, ką mes skaitom Biblijai, ką mes esam pašaukti? Tai kaip minėjau, mes esam sukurti pagal Dievo atvaizdą ir mes esam pašaukti būti Dievo atvaizdo nešiotojais šitoje žemėje. Tai yra keistas žiauriai dalykas. Kodėl? Dėl to, kad iš principo Dievas yra tobula būtybė, jam nieko nereikia. Jam nereikia pagalbos. Jam nereikia mūsų. Kažkas yra, toks Michael Ramsden yra pasakojęs, kad jo apologetas taip pat, kad jo dukra buvo kažkada gavusi dovanų tokią knygutę apie tai, kad kodėl Dievas sukūrė žmogų ir ten atsakymas buvo, kodėl Dievas sukūrė žmogų, tai knygutė toks, kad Dievui tai buvo liūdna ir jis nusprendė sukurti žmogų, kad turėtų su ko dalintis meilę. Ir sako, šita knygutė buvo mesta su labai didelė jėga tiesiai šiukšlių dėžė. Nes ši yra skilė. Tokia skilė teologijai. Kodėl? Dėl to, kad tai paneigia Dievo tobulumą. Dievui nieko nereikia. Dievas žmogaus nesukūrė tam, kad jam, dėl to, kad jam kažko trūko ir jis norėjo bendrystės. Dėl to čia mes kalbam apie svarbų dalyką krikščioniškoj teologijai, apie Dievo kaip vienio trejybę. Jis jau gyveno tobulam santyki. Visam žinybė, nuo pat pradžių. Tai reiškia, jis pats yra santykis, jam nieko nereikia. Jam nieko netrūksta. Aš manau, dėl to čia mūsų tas trinitarinis supratimas turi labai didelį pranašumą prieš kitas monoteistinės religijas, prieš kitus ypatingai islamą, kur Dievas, mano supratimu, nėra tobulas. Dėl to, kad jam kažko trūksta. Jis negali turėti santykių, jeigu nėra žmogaus. Bet ir šiaip islaminė labai apie santykį yra kalbama su žmogumi. Yra visiškai kitoks supratimas. Bet krikščionis, kaip žiūri Dievą, tai, kad jis yra santykiškas, jis pats yra santykis, jam nieko netrūksta, jis kuria žmogų iš meilės ir jis žmogų šaukia, sako, žmogau, dabar tu esi toks ir darysi štai ką. Ir jisai nori, kad mes reprezentuotumėme jį šitoj žemėj. Šitoj sukurtoj tvarkoj jis mums dovanoja šitą žemę, kur yra mes esam sukurti, ir Dievas pasakė, tai yra gera, kūrinyje sukurta yra tai gera. Ir tada pradžios knygai mes skaitom tokius dabar dalykus. Jeigu aš atrasiu tas eilutės, nes galiu ir netrasti. Dievas sukūrė žmogų, čia pirmas skyrius 27 eilutė, nuo 26. Tuomet Dievas tarė, padarykime žmogų pagal mūsų paveikslą ir panašumą, te valdo jis ir jūros žuvis, ir padangius sparnuočius, ir galvijus, ir visus laukinius žemės gyvulius, ir visus žemės šliaužiančius roplius. Dievas sukūrė žmogų pagal savo paveikslą sukūrė jį, kaip vyrą moterį, ir moterį sukūrė juos. Dievas palaimino juos tardamas, būkite vaisingi ir dauginkitės, pripildykite žemę ir valdykite ją, viešpataukite ir jūros žuvims, ir padangių paukščiams, ir visiems žemės judantiems gyvūnams. Tai Dievas sukūrė žmogų ir jisai žmogų pašaukė. Jisai padovanojo jam tą
tą sukurtą atvargą ir sako, valdykite. Bet ką reiškia dabar valdyti? Nes mes, kai išgirstam šitą žodį valdyti, mes nenorim būti valdomi, mums atrodo, kad valdymas yra tironija, mes įsivaizduojam, kad laisvė yra daryti, ką noriu, kada noriu ir kaip noriu, tas žodis valdyti mums stringa gerklėje. Dabar tas pagal krikščionišką arba judėjo krikščionišką supratimą, valdyti tai nereiškia būti tironu. Mes esam pakviesti tinkamai valdyti, su meile valdyti, reprezentuoti Dievą šitoje kūrinijoje. Būti jo netgi mes po to esam vadinami kunigais. Valdyti, tvarkyti su tuo, kas yra mums duota. Tai reiškia, kad mes nepaimam prie kačiuko, nepririšam bombioškės, kaip mes vadinam paauglystį, kur yra daręs, mano ten kiemo draugai, ne, ir paleidžia ir sprogdina gyvūnus dėl to, kad jiems tai yra smagu. Mes šito nedarome, dėl to, kad mums yra duota valdytos gyvūnus, mes turim jais rūpintis, važiuoju, mes turim rūpintis gamta visais kitais dalykais, bet tai nereiškia dabar, kad gamta yra aukščiau mūsų. Kodos ne dabar gamta diktuoja, ką mes turim daryti ir panašiai. Bet mes esam rūpestingi valdytojai to, ką Dievas mums yra patikėjęs ir mes esam jo atvaizdo nešiotojai. Ir ne tik kūriniai, bet ir vienas kitam. Tai Dievas tokius dalykus sako dabar apie mus. Iš kur mes? Mes esam sukurti Dievo, mes esam sukurti pagal Dievo atvaizdą ir mūsų pagrindinis pašaukimas, kuris šiaip skiria į dvi dalis, bendrai pašaukimas, tai yra, pirmoji dalis yra tai, kad yra bendrasis pašaukimas. Kiekvienas žmogus žino jis to ar nežino, yra sukurtas pagal Dievo atvaizdą ir jo pašaukimas yra atspindėti Dievą šitai kūriniai ir vienas kitam. Nešioti šitą atvaizdą. Ir Dievas nusprendžia mums deleguoti šitą atsakomybę, nors jam nieko netrūksta ir jam šito, jis gali pats puikiai susitvarkyti su viskuo, bet jis dalinasi meilį, Dievas yra atiduodantis Dievas, jis mums deleguoja arba duoda atsakomybę, nors jis gali visą padaryti pats, tam, kad mes galėtume patirti džiaugsmą, meilę, bendrystę ir visus kitus dalykus. Jis nori, kad mes būtum su juo, vadinkim, toks irgi keistas yra žodis, bet partneriai, bendradarbiai. Nors jam to nereikia, bet jis iš savo meilės, iš savo gerumo, jisai nori tai mums duoti ir šitai deleguoti. Tai Dievas mus šaukia dabar į tai. Problema yra kokia? Kad tam pačiam pradžios knygoj mes skaitome apie tai, kad įvyksta nuopolis, dėl mūsų nuodėmės tai reiškia tai, kad mes pasirinkome kitaip, arba mūsų protėviai, vadinkim, pasirinko taip, kitaip ir mes dabar kenčiam šito pasekmes, nors jeigu mes būtume buvę toj pačioj vietoj, aš hipotetiškai galiu svarstyti, mes būtume padarę tą patį. Kad mes pasirinkome mažesnį, mes pasirinkome neklausyti Dievo ir pasirinkome save patį statydinti savo identitetą ir daryti, kaip mes norime. Ir įvyko tas dabar nuopolis ir dėl to to pašaukimo atspindėti Dievą įgyvendinti mums nepavyksta. Kodėl? Nes mes esam atskirti nuo jo. Kaip mes galim atstovauti Dievui šitoje kūrinijoje, jeigu mes esam nuo jo atitrūkę? Tai dabar dėl nuopolio yra kitas mūsų pašaukimas. Tų, kurie, sakykime, neturi santykio su Dievu, kurie nėra patikėję Kristumi, kurie nemato problemos dėl savo nuodėmės, kurie nemato problemos tiek, kad jie statų savo identitetą patys, kurie nemato problemos, kurie paprastai tariant yra pats sau Dievas. Tai čia dabar Dievas šaukia kitaip, yra parašyta taip, vienam iš laiškų, kad Dievas nori, kad visi būtų išgelbėti. Iš nuodėmės, nuo Dievo teismo, bet į santykį su juo. Ir nori, kad būtų žmonės išgelbėti į tikrą gyvenimą. Nes išgelbėjimas yra ne tik nuo ko, bet ir į kažką. Tai dabar kitas pašaukimas yra tas dar prieš šitą einantis dėl nuopolio, yra tai, kad Dievas šaukia mūsų santykį su savim. Ir čia reikia apsvarstyti šitą dalyką kiekvienam. Ar aš noriu gyventi tame santykyje su kūrėju, ar aš noriu panašėti į jį, ar aš noriu būti toks kaip Jėzus, ir aš noriu, kas iš esmės reiškia būti tikrų žmogumi. Nes praradus santykį su Dievu ir apsisprendžiant nebūti Dievo atvaizdo nešiotojų šioje žemėje, mes tampame kažko mažiau negu žmogus. Mes nužmogėjam realiai, nes mes esam gavę tam tikrą tikslą, mes esam padaryti tam tikrų būdų ir mes sakom, mes darysim kažkaip kitaip, tada mes tolstam nuo to žmogaus paveikslo, į kurį mes esam pašaukti. Ir pragaras yra iš dalies, galima taip sakyti, galutinio nužmogėjimo vieta, kuri yra pasirenkama daryti priešingai, negu Dievas sakė, ir vyksta nuolatinis pasirinkimas būti nepanašiam į Dievą, o priešingai negu jam. Ne priešingai negu jis. Tai čia yra pašaukimas, sakykime, prieš tą atvaizdo nešiojimą dabar jau grįžti į tą santykį su Dievu ir Dievas šaukia absoliučiai visus. Bet mes žinom, kad yra daug pašauktų, bet ne visi pasirinks eiti su Dievu.
Dabar klausimas tada toliau mums kyla. Jeigu mes jau esam pasirinkę tą santykį su Dievu, norim jį turėti atstatytą, kas įvyksta per šventosios dvasios atgimdymą ir tai, kad Dievas yra paženklis mūsų šventąją dvasią, jis ateina į mūsų gyvenimą, mes tampame jo šventikla. Dabar koks yra įdomus dalykas, kas man susivedė šitą rytą, pasakyti vieną dalyką, kas vykdavo šventykloje. Bent vieną. Aš laukiu konkretaus atsakymą, bet pasakykit, kas vykdavo šventykloje. Vienas iš pagrindinių dalykų. Aukojimas. Okay. Tai šventykloje vykdavo aukojimas. Mes esam Dievo šventykla. Ar esat ką nors girdėję apie tai, kad krikščionis turėtų aukoti save? Kokiu atsimenat vietų iš švento rašto arba ką esat girdėję? Nes yra ne viena. Kas būtų susijęs su aukojimu? Okay, aš priminsiu tada jums kelias, kas man dabar ateina į galvą. Pavyzdžiui, vyrams yra pasakyta, kad reikia atiduoti save už savo žmonas ir mylėti jas taip, kaip Kristus pamilo bažnyčią ir atidavė už ją save. Tai čia yra aukos vienas pavyzdys. Yra kitas pavyzdys, kad kai kalba Kristus apie meilę, ką reiškia meilė, sako, kad ta žmogus, kuris paukojo savo gyvybę dėl kito, va čia yra jau šitas tikrai myli. Po to kitas dalykas yra, kuris jau būtų gal susijęs labiau su šita teologinė kalba, yra tai, kad mes esam raginami aukoti save kaip gyvą. Dievui patinkančią auką, ant altoriaus. Tai reiškia, mes esam Dievo šventykla, dalis mūsų darbų yra dalyvauti aukojimo procese, bet mes dabar neaukojam kažkokių gyvūnų šitoje vietoje, bet mes aukojam save pačius dėl kitų gerovės. Ir aukojam save, savo troškimus, savo norus, tam, kad Dievas galėtų mus pripildyti savo troškimais ir savo norais, kurie mus skirtingai negu mes galvojam, veda į tikrą gyvenimą. Bet tas tikras gyvenimas yra dažnai sudėtingas. Tai krikščionis dabar turi tą tokį pašaukimą, ne, kuris yra jau atstatęs savo santykį su Dievu per Jėzų Kristų, ne dėl jo darbų, bet dėl to, kad Dievas jį išgelbėjo. Jis yra šaukiamas reprezentuoti Dievą šitoje žemėje, kad ir kaip mes esam netobuli ir mes esam įgalinami tai daryti dėl to, kad šventoji dvasia gyvena mumise, ne dėl to, kad mes patys turim jėgų, bet Dievas mums padeda, Dievas mums vadovauja, Dievas mus veda, bet nepadaro robotais. Dabar klausimas yra, kas su tais, kurie nėra atstatę šito santykio su Dievu. Ir čia yra vienas iš esminių bažnyčios, tai reiškia tikinčiųjų susirinkimo tikslų, yra dar vienas pašaukimas krikščionims, bet čia yra bendras pašaukimas krikščionims. Tai yra kviesti visus tuos, kurie yra nusisukę nuo Dievo, taip pat kaip ir mes buvome arba esame, kviesti kartu juos eiti ir prisijungti prie Dievo šeimos ir dalyvauti Dievo karalystės gyvenime ir tapti tikrai žmonėmis. Mes turim tokį pašaukimą. Jėzus mums yra pasakęs, kad eikite, man yra duota visa valdžia, pirmiausia, jis sako danguje ir žemėje, todėl eikite ir padarykite mano mokiniais visų tautų žmonės. Krikštydami juos vardant Tėvus, Sūnaus ir Šventosios Dvasios ir štai aš esu su jumis iki pasaulio pabaigos. Yra pašaukimas bažnyčios, tai yra visų tikinčiųjų, kad mes turim ne tik patys eiti į tą santykį su Kristumi ir būti išgelbėti, bet Dievas mums sako, kvieskite ir kitus į šitai. Ir tada mes turim tokių palyginimų, kad sako, eikit pakvieskite į puotą. Ir mes žinom, kad va, vienas iš dangaus provaizdžių yra tai, kad mes dalyvausim avinėlio puotoje. Dabar, kaip tas atrodo, kad tai čia yra kiti dalykai. Ir aišku, dangus, jeigu kažkas jums bandys tiksliai nupiešti, kaip dangus atrodo, tai jūs žinokit, kad čia yra raudona vėliavėlė, kad čia yra, gali būti problematiška šitai padaryti. Bet mes einam į tą puotą, kur mes bendrausim amžinai, garbinsim Dievą ir su juo džiaugsimės amžinai. Mes būsim jo paties sotinami nuolat. Mes neinam vieni patys užsidarę. Bet mes sakom, kaip kokį klubelį, kaip mokyklai būna. Čia yra mūsų klubelis, čia yra mūsų grupelė, čia yra mūsų grupelė ir kas nors nori įsitrinti. Ir tada mes jo neleidžiam dėl to, kad čia yra kietųjų būrelis ar kažkokių išrinktųjų būrelis ar dar kažkas. Mes kaip tik turim. Net ne tai, kad atsidaryti tą ratą, bet iš viso rato net neuždaryti ir eiti visur ten, kur yra žmonės, sakyti, ateik kartu. Dievas tave šaukia, Dievas tave myli. Taip tu esi nusidėjęs, taip tu turi tai suprasti, kad tu nepataikė į taikinį. Bet tai dar nėra galutinis dalykas. Dievas tau teikia viltį, jis nori tave pakviesti šitą gyvenimą. Atgailauk ir tikėk. Ir jeigu atversi savo širdį, Dievas padarys kažką nuostabaus tavo gyvenime. Bet tu turi suktis nuo savo buvusio gyvenimo, nuo savo nuodėmingų darbų ir suktis į Dievą ir atsiduoti jam. Ir mes turim šaukti visus žmonės visą šitą dalyką. Sakyti, Laurynai, Martynai, ateik, aš turiu tau gerą naujieną. Ir jeigu jis net nepaglausi šitos naujienos, mes turim šalia toliau būti, padėti Laurynui, Martynui, Onutei, Petrutei, kad tas žmogus gal norės
kada nors prisijungti prie šitos iš Dievo malonės. O jeigu net nenorės, tai mes esam šaukiami mylėti ne tik tuos, kurie mums patinka ir yra netikintis, bet ir savo priešus, kurie mūsų nekenčia. Mes turim dar ir tokį pašaukimą. Bet tikriausiai ne apie tokius pašaukimus galvojat, kai galvojat apie pašaukimą. Čia yra labai svarbu, čia yra pats tas pagrindas. Aš dėl to noriu šitos dalykus išplėsti. Dar yra kita pašaukimo ta dalis, po bendrojo pašaukimo yra vadinamas konkretusis pašaukimas. Tai reiškia, ką aš turiu dabar daryti su savo gyvenimu. Nes iš dalies dabar aš jau pasakiau, čia tai, ką turi apie šitos pašaukimus kalbėdamas, aš sakau, čia kiekvienas žmogus, remiantis ne mano supratimu, bet Jėzaus mokymu ir pavyzdžiui ir Dievo žodžiu, čia kiekvienas žmogus šitai turėtų daryti. Taip Dievas yra patvarkęs. Bet dabar, jeigu mes jau esame visame tame ir dabar mes jau kažkaip bandom gaudytis, gerai, kaip man reikėtų Dieve tau tarnauti, koks yra mano pašaukimas, ką tu mane šauki daryti, dabar ne taip abstrakčiai, vadinkim taip, atstatyti santykius su tavim, šaukti visus į tavo karalystę, gyventi tau ir tavo šloviai, bet kaip konkrečiai, okay, aš priimu, kad aš turiu gyventi tavo šloviai, aš noriu tau tarnauti, aš noriu tave mylėti, kad ir kaip netobulai, kaip konkrečiai man dabar tai reikėtų daryti. Ar aš turiu dabar tapti pastorium, misionierium, ką aš turiu daryti dabar, kokiu būdu? Aš turėčiau įgyvendinti tą tarnystę. Ir mūsų ratose yra ta tokia terminologija. Pavyzdžiui, yra krikščionių tarnautojas, tai reiškia, kad jis yra misionierius, ten ar bažnyčių dirba, ar dar kažkas. Ir yra, kuris dirba paprastą darbą, kuris yra teisininkas, statybininkas, santechnikas, mokytojas, ar dar kažkas. Tai yra tarnystė. Ir yra paprastas darbas. Arba, dar kiti sako, aš ateinu į paprastą darbą, o vakare tada einu tarnauti bažnyčią. Bažnyčia vyksta tarnavimas Dievui. Tai mums truputį reikia turėti geresnį supratimą to, ką reiškia tarnauti, kas yra pašaukimas ir kaip mums tai reikia gyvenyti. Nes tas vienas pašaukimas ir kitas pašaukimas, sakykim, būti teisininku, ten ar būti misionieriumi, dar kažkoks nėra vienas nei geresnis, nei blogesnis. Dievas yra tiesiog davęs tam tikrų savybių, tam tikrų būdų, davęs tam tikrą istoriją žmogaus, netgi pašaukęs vienu ar kitu būdu. Aš galėsiu papasakoti trumpai, kaip aš atsidūriau čia ir kodėl aš darau tai, ką aš dabar darau. Jeigu jums yra įdomu mano konkretaus pašaukimo istorija, kuri jokių būdų dar nėra pasibaigusi. Aš tikiu, kad Dievas mane taip nuvairavo, bet aš dabar negaliu sakyti, kad aš čia stoviu todėl, kad Dievas mane pašaukė ir klausykit mano žodžio. Taip nėra. Bet aš tikiu, kad aš turiu tai daryti dėl to, dėl tam tikrų dalykų, kurie įvyko mano gyvenime ir turiu daryti ne kažką kitą. Nors esu bandęs ir dar kažkaip ir vis sugrįždavau, sakykim, pilnai į šitokią veiklą. Tai yra toks dalykas kaip konkretus pašaukimas. Dabar jis vėl gali būti skeliamas į dvi dalis. Pavyzdžiui, mes skaitom apie dvasinės dovanas. Ne? Laiške korintiečiams, man atrodo, 12 skyriui yra parašyta dar kitose vietose. Tų dvasinių dovanų skaičius nėra baigtinis. Bet tos dvasinės dovanas yra ne tik antgamtinės, kurias jūs esat girdėję. Pavyzdžiui, kaip kalbų dovana, arba pranašystės, gydymai ir panašiai, bet yra ir kitų, atrodytų mums, paprastesnių dvasios dovanų, charizmų vadinamų. Tai yra mokytojo dovana, vadovavimo. Čia viena, kuri niekam nepatinka, kur nieks nenori šitos dvasinės dovanos turėti, tai yra davimo dovana, po to kita panašiai yra gailestingumo dovana. Bet tai yra, sako, vieni yra pašaukti būti mokytojais, kiti tokiais. Tai yra tam tikrų dalykų, kur Dievas yra mus apdovanojęs vienokio ir kitokio būdu ir aš esu matęs tiek savo, tiek aplinkinių mano gyvenimuose, kad Dievas padovanoja būtent šitą dovaną. Bet pirmiausia dovana, kurią jis mums dovanoja, tai yra tikėjimo dovana. Tai yra santykio su jo atstatymo, ta dovana, kur tik Dievas gali duoti, jeigu mes atsakom jo kvietimą, kai jis mus šaukia. Tai mes turim tam tikrų va tokių dalykų, nes sakau, nenorėkit visi būti mokytojais, pavyzdžiui, irgi, ne? Tai aš turiu būti labai atsargus, visą laiką kiekvieną kartą kalbėdamas, mąstyti ir šiandien iš ryto vėl mąstyti, kodėl aš čia esu, ar aš čia turiu dabar kažką aiškinti, kažką mokyti, kažką tokio daryti, nes yra perspėjimas, nenorėkit visi būti mokytojais, nereikia. Mūsų laukia didžiausias teismas, yra nešama didelė atsakomybė ir visa kita. Tai sako, nenorėkit būti pirmi, nenorėkit būti prieki, nenorėkit visiems aiškinti, kaip ką reikia daryti, bet Dievas šaukia ir įdeda tam tikrus dalykus. Dabar, kaip tai vėl išsigroja mūsų praktiniam 21 amžiaus pasaulyje, kai jūs baiginėjat mokyklą ir renkatės, ką jūs veiksit? Kaip reikės įgyvendinti savo pašaukimą, jeigu jūs jau norit tarnauti Dievui? Dabar aš papasakos, kaip man buvo ir tada užbaigsiu tuo, kaip tai galėtų būti, arba kažkokiais principais pasidalinsiu, kurie nėra, aišku, tokia teologinė tiesa, bet tokie principai, kurie man padėjo ir kurie neprieštarauja, aš tikiu raštui. Tai pirmiausia, mano ta pašaukimo tokia istorija ir tada jau
kokiais principais galėtumėt vadovauti savo gyvenime, bandydami suprasti tą konkretų pašaukimą, ką man reikia daryti. Bet iškart nuliūdinu, kad formulių jokių nėra. Tai man buvo taip, kad kai aš įtikėjau 2014 metais rudenį, kai Dievas prakalbėjo man ypatingai per tam tikrus klausimus, kurių manęs klausė žmonės, kurie buvo labai nepatogus apie tai, kas su manim bus po mirties, ir krikščionis gali žinoti apie Jėzus išskirtinumą, ir po to labai konkrečiai per tas eilutes antram laiške Efeziečiams, antram skyriui, nuo 8 iki 10, kad esate išgelbėti malonę per tikėjimą, o ne darbais, kad kas nors nesigirtų, bet tai yra Dievo dovana ir ne iš savęs, bet esate Dievo kūrinys iš anksto sutverti Jėzuje Kristuje geriems darbams iš anksto jums atlikti. Tai aš patikėjau, kad Dievas mane išgelbėjo, kad Kristus už mane numirė, nors prieš tai netikėjau visu šituo, aš tuo metu buvau Prienuose, žaidžiau krepšinį už dabartinę Prienusi, bet tada buvo Prienai, nors jau turėjau traumą, bet aš ten buvau atsidūręs, aš nepasakau, nes esat girdėję tikriausiai kai kurie jūsų šitą istoriją, tai dėl to nenoriu kartuotis. Bet ten atsidūręs, sakykime, ir bandydamas kažkaip jau tą atsakinėdamis tą Dievo kvietimą ir melsdamasis malda Dieve, tegul tavo troškimai tampa mano troškimais, galiausiai aš supratau, kad jo troškimas yra, kad aš turėčiau santykį su juo, o tik po to jis man duos tam tikrą dalyką daryti mano gyvenime. Nes aš galvoju, kad yra atvirkščiai. Dievas man duos kažkokią karjerą, bet nesupratau, kad pirmiausia problema ir Dievo troškimas yra mano santykis su juo, kurio nebuvo tiesiog. Jis buvo įdingas, jis nebuvo, Jėzus ten niekur nedalyvavo, aš neturiu asmeniško santykio su Dievu, aš mačiau jį tik tais kaip tokį piktą valdovą, kurio aš bijojau, tiesiog nuolat ir viskas. Bet kuris iš tikrųjų, aš jau pasislėpdavau, sakykime taip, tokį savo gyvenimo spintoj, kuris nemato, ką aš darau ir gyvendavau iš tikrųjų, kaip aš noriu. Tai kai vyko šitas, tas dalykas, kai kažkokiu būdu Dievas davė tą tikėjimo dovaną, kai aš patikėjau, kad Kristus yra mano gelbėtojas, nuo tos akimirkius aš norėjau tik jam gyventi ir jam tarnauti. Ir man esminis klausimas buvo, kaip? Prienuose būnant man labai greitai atsinaujino trauma, bet aš buvau labai laimingas, nes aš krepšinio žaisti nenorėjau, aš į Prienus buvau išvažiavęs tik tam, kad aš galėčiau pamastyti apie savo gyvenimą ir atitrūkti nuo visko, kas buvo prieš tai mano gyvenime. Man reikėjo permastyti, pasidaryti tokias, vadinkim, gyvenimo rekolekcijas daugiau, negu kad vien tik truputį išvažiuoti kažkur. Aš buvau labai laimingas, bet nežinau, ką daryti. Ir kas yra įdomiausia, kad tuo metu man pradėjo kris darbo pasiūlymai. Ta pačią dieną, kai aš nutraukiau sutartį su Prienai, spalio 15 dieną, aš gavau žinutę iš žmogaus Amerikoje, su kuriuo aš buvau susipažinęs vienoje misijų kelionėje, kai aš pats buvau netikintis. Bet aš važiavau į misijų kelionę. Nes dėl tam tikrų mano pažįstamų iš krikščioniškų ratų, nes ten buvo su krepšiniu susijusi. Žaist krepšinį. Ale ir kalbėti su vaikais. Aš nelabai suprantu, ko aš ten važiavau, bet ten, sakim, buvo tokia kaip ir misijinė kelionė, užmėgsti santykius, bendrauti su vaikais, pamokyti juos krepšinio, po to žaisti krepšinio varžybas su kitais krikščionimis prieš kitus žmonės. Nežinau, kiek ten buvo iš tikrųjų krikščionių mūsų komandai, bent jau aš tikrai pats nebuvau, bet užsimėsgė tam tikros pažintys. Tas vyrukas, kuris buvo atvažiavęs iš Amerikos ir mūsų treniravo, jisai turi krepšinio akademiją ir jis yra tikintis vyras Amerikoje. Ir jis man spalio 15 dieną, po kokių 2 metų, po tos misijinės kelionės Berlyne, kur mes nebendravom, man rašo, sveikas Laurinai, gal tu nori atvažiuoti pas mane ir dirbti treneriu. Ta pačia diena, kai aš nutraukiu sutartį. Ir aš sakau, nu, keista, ką žinau, noriu, aišku, ta prasme, nu, į Ameriką mano svajonė buvo nuvažiuoti. Ten, nors aš turėjau tokį, kaip sakyti, sunkumą, kad aš negaliu išvykti iš Lietuvos, kažkodėl, nežinau, nuo vaikystės turėjau tokį kaip stabdį, kad negaliu išvykti visam iš Lietuvos, kažkodėl, nežinau kodėl. Nebuvau, man atrodo, aš griežtai šito mokytas, bet turėjau kažkokį tokį dalyką. Ir galvoju, bet, nu, kaip ir įdomu būtų nuvaryti pas į Ameriką, jisai yra krikščionis, sakykim, aš dar net nelabai supratau, kaip ten tas mano santykis su Dievu jau yra įvykęs, ten aš tik po to, po kurio laiko supratau, kad ten kažkas įvyko tokio, bet akivaizdžiai kažkas keitis mano gyvenimu, mano troškimai pradėjo keistis, norai, tai kaip aš su Dievu bendravau, kas, nu, ką aš maniau jį esant, keitėsi, tai trumpai tariant, aš pasakiau, kad visai norėčiau, aišku, būtų faino nuvaryti ten, pabūti Amerikoje, bandyti bendrauti su vaikais, kalbėti su jais apie tikėjimais ir krikščionis, ten būtų kaip ir tokia bendruomenė ir po to galėčiau po poros metų grįžti. Tokia buvo mintis, mes pradėjom tą procesą kažkaip išsukinėti, tik grįžau į Vilnių, jau radau laikiną būstą, mane priėmė mano pažįstami, su kuriais aš buvau susipažinęs anksčiau, kažkada Aliaskoje, kai dirbau per Work and Travel USA, mane priėmė į tą būtą, nes aš vat, galvojau, ką aš dabar ten veiksiu. Tiesiog gyvenime ir dėl to man reikėjo laikinos gyvenamos vietos. Tada aš gavau pasiūlymą žaisti kitoj krepšinio komandai, nors iš tos išvykau dėl traumos, tik žemesniam lygiai, antroji Lietuvos lygai. Aš sakau, aš negaliu žaisti, aš turiu traumą. Sako, pasigydyk, mes norim, kad tu žaistum, taram baram. Nu ir
trumpai tariant, galiausiai aš pradėjau žaisti už juos, po kokių 3 savaičių, kai apsigydžiau tą savo traumą, tik sakiau, man reikia mažiau treniruočių, aš negaliu visur dalyvauti, mano profesionalių krūvių mano kūnas nepakelia. Sakau, viskas yra gerai, mes sutarėm tą dalyką, galvojau, tai bus laikinas mano kažkoks darbas, nes negaliu pradėti dirbti kažką, nes planuoju greitai išvažiuoti tikriausiai. Nors dar nebuvau tiksliai nusprendęs, dar svarščiau, bet Amerika buvo vienas iš variantų. Ir pradėjau žaisti toj krepšinio komandoj. Ir toliau pradedu aš gauti vėl pasiūlymus. Sužinojo žmonės, kur aš prieš tai dirbau automobilių nuomos įmonėj, sužinojo mano darbdaviai buvę, kurie nenorėjo, kad aš išeičiau, bandė mane atkalbinėti. Ir po to, kai sužinojo, kad aš grįžau iš tos krepšinio komandos, jie man sako, gerai, Laurynai, mes tau duosim daugiau pinigų ir geresnės pareigas. Pareik. Ir sakau, nenoriu, ta prasme, aš jau matau, čia yra ir kas, kad ten yra daugiau pinigų ir kaip ir faina buvo dirbti kažkiek, bet nereikia, man šito nenoriu. Po to vieni žmonės man siūlė toliau tęsti savo studijas, ten magistrantūrą, doktorantūrą, dėl to, kad man gerai sekėsi kaip studentui, išstudėjau socialinį darbą, bakalaurą ir siekti akademinės kažkokios karjeros. Tai buvo toks variantas. Tada buvo kitas variantas, iškart viskas vyksta vos ne vienu metu. Atsirado toks kaip su sporto inventorium, tokiais dideliais paspirtukais, kurie aš buvau kažkada nusipirkęs, variantas bendradarbiauti ir netgi vesti turus kaip gidui, ir aš turiu gido pažymėjimą, tada jau turėjau tuo metu su tais paspirtukais, po to pabandyti kažkaip išvystyti kažką su tuo, tas žmogus, kuris tos paspirtukus pardavinėdavo, dalyvauja pasaulio čempionate tų paspirtukų, vien žodžiu. Tokie visokie dalykai. Tai kaip ir toks irgi intriguojantis pasiūlymas, apjungiantis mano interesus kaip sportą, gidavimą ir panašiai. Tada aš gaunu žinutę šiek tiek vėliau iš vienų žmonių, su kuriais automobilių nuomai dirbant man užsimesgė santykis, nes aš juos vežiau ten į Molėtų apylinkės ir panašiai. Ir mes pabendram, tai buvo italų šeima, jie pats nenorėjo vairuoti ir aš sutikau juos pavežinėti, man smagu važinėti, bendrauti su žmonėm ir aišku gerai dar moka. Tai jie man rašo, po kurio laiko irgi labas, gal tu nori atvažiuoti pas mumis į Italiją, mes tau surasim darbą per au pair, ten kažką nežinau, tikriausiai reikia prižiūrėti kažkokius vaikus ar kažkas tokio ir pagyvent su mumis. Toks variantas yra. Ir tada galiausiai atsidūrė toks, kad kai aš dirbau toje Aliaskoje, iš ten gaunu pasiūlymą vėl grįžti iš vadovės tos įmonės. Aš dirbau ten vadinamu tokiu ATV guide, tai all terrain vehicle, tai keturačiai ir visokie kitokios panašios priemonės, kur aš buvau gidas ir važinėdavau žmonės arba vesdavau turus, sustodavau, pasakodavau jiems apie gamtą, apie tai, kas čia vyksta aplinkui, daug labai pasakotų apie Lietuvą. Ir tikrai buvo fainas darbas, labai geras. Tai sako, Laurynai, grįžk, būsi dabar jau nebe tik gidas, bet būsi menedžeris, tai reiškia vadovausi tai gidų komandai ir gausi 2x didesnį atlyginimą, kur ir tas minimalus atlyginimas jau buvo belekė kartų didesnis, negu kad aš Lietuvoje galėjau daug gauti. Ir viskas, va tokie man darbo pasiūlymai pradėjo kristi kelių mėnesių laikotarpyje, kai aš patikėjau ir išėjau iš krepšinio komandos. Man klausimai dabar, ką man daryti? Atrodo, kaip visi pasiūlymai, kaip svajonių pasiūlymai. Į Ameriką į 2 vietas galiu važiuoti. Į Aliaską arba į Oklahomą. Galiu važiuoti į Italiją. Galiu toliau čia tęsti mokslus, nes man kaip ir mokslai patiko ir man gerai ėjosi. Yra tas sporto pasiūlymas. Galiu grįžti savo buvusį darbą, kuris yra pats paprasčiausias, kur tiesiog jeigu reikia kažkiek uždirbti pinigų. Vien žodžiu, rinkis. Bet aš žinau, kad nei vienas iš jų nėra 100% tai, ką aš turėčiau daryti. Aš galvoju, aš Dieve noriu tarnauti tau. Ir aš nematau, kaip nei vienas iš tų darbų būtų mano tarnystė tau tokia. Aš matau, kaip krepšinis buvo arčiausiai gal to mano supratimu. Nes aš galėčiau kalbėti su vaikais, kažkaip padėti jiems ir panašiai ten. Bet aš galvoju, bet Amerikoje tik yra pilna žmonių, kurie tą daro. Jau kalba su vaikais, ten yra, sakykime, evangelija plačiau pasklydusi negu čia. Ir man buvo toks širdies stabdis. Tai turėjau tokius 2 žmonės, savo mentorius, kurie man padėjo šiek tiek. Vyresnė būdų amerikiečiai, su jais abiais aš palaikydavau santykį, bendraudavau. Ir abudu pasakė, nežinodami man tokį patarimą. Tai gal šitas jums padės, praktinis patarimas. Sako, susidėk pliusus minusus prie kiekvieno darbo pasiūlymo, kurį turi. Ir pažiūrėk, kuris nugalės, nes kažką reikia daryti vis tiek. Ir aš susidėjau visus pliusus minusus, važiuoti į Ameriką mokyti vaikų krepšinio ir būti toj krikščioniškoj aplinkoj. 2 metam toks buvo pradinis sugalvojimas, nugalėjo. Aš pardavau su automobilį, kurį buvau nusipirkęs tam, kad Prienuose galėčiau važinėti į treniruotės, toliau žaidžiau už tą komandą Vilniuje ir jau pradėjau ruoštis išvažiavimui į Ameriką. Nors, sakau, nebuvau 100% užtikrintas, bet tas procesas jau buvo pradėjęs vykti. Mano mama dirbo kelionių agentūrai, jinai užrezervavo bilietus, man atrodo, lapkričio 23 dieną 2014 metų. Visa tai turėjo vykti. Agape, ta organizacija, su kuria aš po to dirbau, čia jau yra mano pašaukimo istorijos dalis, bet su kuria aš bendrau ilgą laiką, jau mes buvom su jais sutarę, kad aš jiems surengsiu atsisveikinimo vakarėlį.
Mano tėvai galvoja, kad aš važiuoju, draugai galvoja, kad aš važiuoju, visą kitą, aš jau pasiruošęs esu judėti. Aš parašau tam vyrukui vieną savaitę, čia buvo gal lapkričio pradžia ar spalio pabaiga, kad sveiki, ar aš tikrai galiu atvažiuoti, ar viskas yra tvarkoje, sakykime, iš jūsų pusės mane priimti, nes aš jau pirksiu tada bilietus, kadangi suma yra pakankamai nemenka, ten reikėjo išleisti gal 4000 litų ar kažkas tokio, ar 3500 litų, dar litai tada buvo. Ir jeigu viskas yra gerai, tada aš perku bilietus ir atvažiuoju. Jis man nieko neatsakė 2 dienas, nors prieš tai atsakinėdavo greitai. Ir mes važiuojame į varžybas, į Joniškį, jeigu aš neklystu, Vilniui. Aš dar žiūriu Zeitgeist filmą, kuris yra visiškai antikrikščioniškas, važiuojant iš Vilniaus į Joniškį. Bet kažkaip Dievas man uždengė akis, aš nemačiau ten jokių problemų, netgi kitiems pradėjau jį reklamuoti. Po to galvoju, viešpatį, ką aš dariau. Bet, man atrodo, krikščionybė kažkas to, kažkaip nesugebėjau pagauti to žinios, kad jinai yra priešinga krikščionybei. Nors po to akivaizdžiai pagavau. Bet vienu žodžiu, važiuoju šitas į tą Joniškį, mes važiuojam, sustojam prie Panevėžio tokiai degaliniai, ne visai degaliniai, yra šalia degalinė, ten hesburgeris ir tokia kaip motelis, kavinė, ir visi eina pietauti. Visi pietauja ir aš pradėjau žliumti. Ir aš nesuprantu, kas man darosi. Man ašaros bėga, aš verkiu. Ir aš išėjau į lauką, nes kažkai nesąmonė. Pradėjau žliumti, visi valgo. Aš kadangi būdavo toks biškis skupas, ar ne tai, kad skupas, ar tiesiog bijodau leisti pinigų, aš nevalgiau. Tiesiog man gaila buvo leisti pinigus važiuojant į kelionę tokią. Tai aš išėjau į kiemą ir verkiu. Ir kas čia dabar vyksta? Ir girdžiu ne balsu, bet širdimi, galim tai pavadinti. Ne kažkokį balsą. Bet tokia mintis, va tokia širdis skrodžianti mintis, taip pat kaip man, labai panašiai taip, kaip mane įtikino, kad Jėzus yra viešpats, dabar tokia širdį skrodžianti mintis, kad Laurinai, aš noriu, kad tu liktum čia ir tarnautum man Lietuvoj. Ir aš galvoju, aš supratau, kad Dievas čia sako man. Ir aš galvoju, gerai viešpatį, bet kaip? Aš nežinau kaip, ką man daryti. Ir kita mintis buvo, paskambink Džefui iš Agapės. O Džefas su manim 3 metus susitikinėjo studijuoti Bibliją, kai aš buvau netikintis. Kai daug kas jam sakė, jau mesk jį, nieko šio gero nebus. Ta prasme, jisai atviras, bet jisai atviras viskam praktiškai ir jisai per daug nepergyvena ir jisai nėra pasirengęs įsipareigoti iš vis. Bet Džefas tikėjo, kad kažkas gali gautis. Ir sėjo tą Dievo žodžio sėklą nuolat. Ir aš paskambinau Džefui, ten pat būdamas, ir ten buvo 5 dienas, aš ten dabar neatsimenu. Sakau, tokia ir tokia yra situacija, aš nemanau, kad man reikia važiuoti į Ameriką. Ir sakau, man atrodo, kad man reikia kažkur tarnauti su jumis, aš nežinau, ką Agapė daro, aš neturiu žalio supratimo. Aš nežinau, ką reiškia krikščioniška tarnystė. Aš neužaugau krikščioniškoje šeimoje, aš neėjau krikščionišką mokyklą, aš be to, kad būti kunigu, ką svaršiau paauglystėje kažkiek, bet supratau, kad aš nebūsiu geras kunigas dėl to, kad, sakykime, aš buvau kultūrinis katalikas, ne? Bet kad aš nebūsiu geras kunigas dėl to, kad man per daug patinka moteris. Ir aš supratau, kad mano širdis negali būti pasidalinusi, buvo labai nuoširdi mintis mano kaip paauglio. Aš supratau, kad jeigu tu gyveni Dievui, savo durną gavau, tada supratau, kad tu tai gyventi kaip visas. Tu negali būti pasidalinęs. Tai mano vienintelis supratimas buvo tarnauti Dievui, tai gali būti būdamas kunigu. Neturėjau jokių kitokių kažkokių supratimų, ką reiškia tarnauti Dievui, tikrai. Ir tada skambinu Džefui, Džefas sako, yra žiauriai keista, turint omeny visą šitą kontekstą, sako, bet ar mes galim sutikti pirmadienį, ar čia yra žiauriai skubu? Sakau, galim sutikti pirmadienį. Jisai su Renata, Agapės vadovė, pakalbėjo ir jie man surengė audienciją pas juos susitikimą pirmadienį, apsitarė. Per tą laiką, ar kažkaip panašiai, tas vyrukas man atrašo, jo aš tavęs laukiu, tipo, viskas yra gerai. Aš sakau, sorry, aš neatvažiuoju. Sako, kaip suprasti? Sakau, yra taip ir taip. Sako, galiausiai jisai taip sunkiai, bet suprato ir priėmė visą šitą dalyką, nes jam tai buvo kaip, toks kaip šokiruojantis tas faktas. Mes pirmąjį susitikom su Džefu ir Renata, mes pakalbėjom ir jie sako, čia yra Laurinai labai netikėta, bet mes pakalbėjom, kad jeigu tu iš tikrųjų manai, kad taip yra, ir turint omeny visą šitą tavo kontekstą, tu gali pabandyti su mumis tarnauti 1,5 metų ir tada pabandyti suprasti, čia yra tavo pašaukimas ar ne. Bet sako, mes iš pradžių jokių pinigų irgi neturim, nes visas tas tarnavimas vyksta iš žmonių paramos. Čia nėra, kad kažkaip mes nieko neuždirbam, kad galėtum gauti atlyginimą. Čia yra tai, kad žmonės palaiko tavo veiklą, skiria tau lėšas, kad tu galėtum eiti daryti tai, ką tu esi šaukiamas daryti. Tai sako, pirmiausia, kol mes surinksim kažkiek pinigų, tada tu pasavanoriauk ir tada jau galėsi 1,5 metų su mumis padirbti ir tada mes tave vertinsim, ar tu esi tinkamas iš tikrųjų būti pilnai tarnystėje ir ten yra ilgas procesas ir tu spręsi, ar čia tikrai yra tavo pašaukimas. Ir aš pradėjęs tik daryti tai, ką aš dariau su Agapė, tai yra eiti į universitetą ir skelbti Evangeliją. Aš atsimenu kaip dabar, kad aš einu
netoli šiaurės miestelio Žirmūnuose šalygą, tu žiūri į medį kažkaip taip. Ir mane užplūdo toks džiaugsmas, kad aš supratau, kad aš turiu tai daryti. Čia yra mano darbas. Ir aš norėjau tarnauti Dievui. Ir aš nesupratau, kaip tai tiksliai vyksta, bet vat, su Agape visas tas dalykas prasidėjo. Po to galiausiai visi tie dalykai vertėsi taip, ir kol aš savanoriavau ir dar nedirbau pilnu etatu, aš atradau apologetiką, nes man kilo daug klausimų apie tikėjimą, aš turėjau asmeninę patirtį, bet klausimų buvo daug. Tada aš eidamas į universitetą gaudavau daug klausimų iš studentų. Man reikėdavo kažkaip atstovėti ir jiem atsakyti. Tada aš atradau apologetiką, man tai pasidarė labai įdomu, svarbu. Ir kol aš buvau apmokomas studentų tarnystėje, nes tai yra bazė, sakykime, 2 metai, aš po to galvojau, ką aš toliau darysiu. Ir viena mintis buvo dirbti su sportininkais, bet po to galiausiai viskas išsirišo taip, kad aš pradėjau daryti kažkokį dalyką, prie kurį net nežinojau įtikėdamas. Tai yra apologetika. Ir galiausiai, tai vat kaip aš atsidūriau apologetiką ir po to čia, yra tai, kad mes išvažiavom, aš turėjau tokį norą, kuris po to pamačiau buvo šiaip nuodėmingas noras iš mano asmeninių paskatų važiuoti į Klaipėdą. Ir aš ten atradau, tai kaip sakyt, tai nebuvo, negaliu sakyti, kad tai buvo klaida, bet mano pats noras nebuvo ištinkamos nuostatos. Dievas padarė daug gerų dalykų per visą tai, bet buvo tai, kas atsitiko ir ne visai taip, kaip turėjo atsitikti mūsų gyvenimuose. Ypatingai, kad aš savo žmoną ištempiau iš jos kontekstų ir mes išvažiavome į Klaipėdą. Aš ten dirbau dvasinio ugdymo koordinatoriu, nes baisiai norėjau, o su Agape neišėjo. Tada mums teko gal grįžti į Vilnių, nes aš pamačiau, kad aš nusidėjau prieš Dievą. Per savo pamokslą, pamokslaudamas Vilniaus Malonės Baptistų bažnyčioje, kalbėdamas apie tai, kaip mums reikia nežiūrėti kitus, o sekti Jėzumi, Dievas man prakalbėjo, kad Laurynai, tu padarei ne taip, kaip reikėjo padaryti, ir kad tu darai dabar padaryti taip, kaip jis dėl savo žmonos intereso, nes tu nusidėjai prieš mane ir prieš ją. Ir tai buvo labai sunku priimti, bet galiausiai mes grįžom atgal į Vilnių ir tada buvo man klausimas, o ką dabar daryti? Jeigu apie šalį negrįšiu, nors kaip ir būtų toks variantas, bet aš turėjau tokį troškimą jau pradėti nuo apologetikos tą veiklą daryti daugiau, nes aš jau ją buvau pradėjęs kažkiek bendrauti su žmonėmis, vesti seminarus ir panašiai. Ir galvoju, gerai, yra atviros rankos, aš dabar galiu pabandyti pradėti tai daryti. Klausimas yra kaip? Kaip tai faktiškai padaryti, techniškai? Galiausiai atsirado galimybių, atsirado, kas mane priėmė, aš praėjau ten darbą viršui kursus, nors buvo minčių tokių, ar dabar man padirbti biškį padavėjų, dar vairuotojų, kad aš galėčiau išsilaikyti, kažkokių pinigų turėti, kažkiek ir panašiai, bet Dievas irgi atrodo aiškiai kalbėjo, kad ne, tu susikoncentruok į tai ir tau visko užteks. Ir taip ir buvo. Visą laik visko užteko mums su žmona, nesvarbu, kiek ten buvo, sakykime, tų, kokios buvo pajamos, ar darbo biržai buvau aš, ar buvo jinai, ar dar kažkas, visą laiką Dievas mumis aprūpino, kitą pat dabar aš matau jo ištikimybę. Kad jisai buvo ištikimas visą laiką tam pašaukimui, kurį davė, niekad nieko netrūko niekaip. Ir dėl to dabar aš esu čia ir darau tai, ką aš darau. Ir aš nežinau dabar, ar čia yra visas jau mano galutinis dabar pašaukimas ir aš tai tą turiu daryti iki galo. Aš negaliu to 100% pasakyti. Man Dievas parodė malonę, kad man kažkaip taip griežčiau tam tikrus dalykus parodė ir aš po to žinau kodėl, nes buvo labai daug tokio, vadinam, pushback arba iš šeimos, draugų ir dar iš kažko kito. Dabar jau yra kitaip, jau šeima palaiko, bet prieš tai tai tikrai taip nebuvo. Buvo kaip tik priešingas, nenoras, kad aš tai daryčiau, buvo nesupratimas labai didelis ir panašiai. Tai nežinau, ar čia yra galutinis tas mano taškas ar ne. Bet dabar tada... Ką daryti jums šitoje vietoje, nes ne visiems ta pašaukimo istorija visiems yra skirtinga. Ir kitiems manęs pyksta, va, Laurynai, tau Dievas aiškiau pasakė, kodėl man taip nepasako. Ir mano atsakymas yra, ką aš žinau, kodėl nepasako. Aš irgi palieku tikimybės, kad gal aš suklydau kažkur interpretuodamas Dievo balsą. Gal aš kažkur suklydau, nors atrodo, kad lyg tai daug tokių dalykų mano gyvenime įvyko. Bet klausimas tada, ką dabar daryti, ir atsakymas yra toks, kad pirmiausia, mes esam pašaukti atspindėti Dievą ten, kur mes esame, o ne gyventi nuolat ateitimi. Esat dabar mokiniai, esat po to busit kažkur darbuotojai, nesvarbu, kokį darbą turėsit, busit padavėjęs, ar kažkaip buvau iš pradžių laiškininkas, trinkelės klojau, ta prasme, aš visokių darbų esu dirbęs savo gyvenime. Viešbutį ir padavėjų, ir administratorių, dar ko nori. Tai kur tik bebūtumėte, net jeigu neturėtumėt kažkokio darbo, kuris yra jūsų svajonių darbas, arba nesijautumėt, kad jūs esat pašauktas ten būti, jūsų vis tiek pašaukimas yra atspindėti Dievą ten, kur jūs esate, nes tą Dievas mus kviečia daryti. Liudyti jį savo darbu ir žodžiu būnant ten. Būti šviesa ir būti druska tose vietose. Ir per tai jūs gali tą savo, kad ir sudėtingą veiklą, kuri gal nebūtinai atliepia visus širdies poreikius ir man, ir norus, ne visą laiką irgi tai būna, kad kiekvieną dieną aš džiaugiuosi. Bet aš žinau, kad aš turiu būti ištikimas. Ir Dievas duos gal kažkada tokią malonę, ne kad tas darbas man dar teiks daugiau džiaugsmo, bet dažniausiai, kai aš matau tame prasme, tai ir pradeda teikti džiaugsmą.
Nes netgi kasimas duobių, sakykime, kapinėse, ne, tai irgi gali būti prasmingas darbas Dievo šloviai. Yra parašyta netgi valgote ar gerite, viską darykite Dievo šloviai. Tokie primityvūs veiksmai. Tai kokiam bebūsite darbe, kokiai bebūsite veikloje, jūsų pašaukimas pirmiausia yra ten liudyti Jėzų Kristų, būti jo ambasadoriais ir tai daryti ne tik žodžiu, bet ir darbu. Bet ne tik darbu irgi, bet ir žodžiu. Toks yra tas pašaukimas. Po to jūs turite tam tikrų polinkių. Jūs turite tam tikrų dvasinių dovanų. Jūs turite tam tikrų sugebėjimų. Visi, kurie gali būti išpildyti vienoje srityje ar kitoje geriau negu kitų žmonių. Pavyzdžiui, aš esu visiškai nemenininkas. Aš esu toks prastas, bandant ką nors padaryti su menu, kad prastesnių žmonių yra sunku atrasti. Tai žinau, kad mano pašaukimas tikrai nėra būti menininku. Tikrai, kad ir koks yra mano pašaukimas, tikrai ne menininku būti. Aš nieko nesuprantu ir man nieko neišeina. Bet kai kurie iš jūsų turi tų sugebėjimų. Galiu, dar kažko. Kitam išeina geriau skaičiuoti ir patinka. Kitas yra sportiškesnis, kitas dar kažkas. Tai aš seniau galvodau, kad aš negaliu nieko daryti, kas man patinka. Ir visą laiką Dievo pašaukimas bus priešingas tam, kas man patinka. Jeigu man patinka sportuoti, žaisti krepšinį, reiškia, Dievas nenori, kad aš žaisčiau krepšinį. Va toks mano buvo supratimas. Ir mano draugas sako, kodėl tu taip galvoji nuolat? Kodėl tu galvoji, kad tai, kad Dievas yra davęs tau kaip dovana, tai būtinai turi būti kažkas, ko tu negali daryti ar neturi daryti. Tai yra blogai tik tada, jeigu tai tampa tavo stabu, a, kaip man krepšinis, kad buvo tapęs, arba jeigu ta veikla, tu matai, kad jinai yra kreipianti ne link Dievo, o jinai tave kreipi kažkur kitur. Pavyzdžiui, tu nori tą darbą darai pasiteisindamas tik dėl savo prestižo, dėl pinigų, dėl dar kažko, o ne Dievo šlovė. Tai tada net ir tavo tas geras darbas pašaukimas, kaip, pavyzdžiui, tarnystė kažkokia va tokia krikščioniška, jinai gali tapti labai blogų dalykų. Jinai gali būti stabu ir jinai gali būti man platforma kažkaip save pastatyti arba savo identitetą tvarkytis. Ir čia jau yra blogas dalykas. Ne? Čia daug kas priklauso nuo mūsų nuostatos. Tai, sekit pirmiausia savo polinkius. Bandykit suprasti, kokias yra dovanas jums Dievas davęs. Tai pirmiausia, sekti save, atpažinti save. Rekolekcijos tam iš dalies yra skirtos. Save susirinkti, pabandyti, atpažinti save. Čia pirmas dalykas, ne? Ne, pirmas dalykas tiksliau yra melstis. Prašyti, kad Dievas parodytų, koks aš esu. Kas aš esu? Melstis, bandyti suprasti. Tada bandyti suprasti patį save. Trečias dalykas yra, dažnai mes galim nuvairuoti šoną ir mes užmirštam tokį dalyką, nes mes esam labai tokia autonomiška ir individualistinė kultūra vakarų, jeigu mes imtėm tokį kaip vieni, nors aišku sunku yra tai padaryti. Mums nerūpi, ką kiti žmonės sako. Sako, neklausyk, ką kiti žmonės sako. Kartais reikia truputį paklausyti, bet ne visų. Reikia paklausyti išmintingų, tų, kurie jūs myli, klausti, kaip tau atrodo, kokios yra mano savybės, ką tu matai iš šono ir panašiai. Tai melstis, žiūrėti save, bandyti save suprasti ir klausyti išmintingų žmonių, kurie gali pamatyti jūs iš šono, ką jie gali pasakyti apie jūs. Ir tai yra procesas. Ir kaip sakiau, aš nežinau, ar man baigėsi, aš nežinau, ką aš tiksliai turėsiu daryti, gal Dievas mane pašauks kažkaip kitaip, gal nepašauks kažkaip aiškiai, gal man reikės kažką kitą daryti, bet kol kas aš esu įsitikinęs, kad aš turėčiau būti kažkaip tame, arba esu įtikintas ir visą laiką sakau, Dieve, jeigu aš darau kažką ne taip, arba jeigu tu nori uždaryti, uždaryk. Ir tada mane pakreipk, prašau, bet jeigu nebus kažkokio pakreipimo, tada mūsų darbas toliau yra būti ištikimais ten, kur mes esame, toje vietoje. Bet tai dabar, paskutinis dalykas. Mes esam pašaukti laisvai, yra parašyta Galatams. Atrodo, penktam skyriui. Bet sako, iš tos laisvės jūs netarnaukite kūnui, bet tarnaukite vieni kitiems. Nes mūsų pagrindinis pašaukimas ir įsakymas yra, čia yra dabar visas mūsų pagrindinis bendras pašaukimas yra koks. Kai Jėzus paklausė, koks yra didžiausias įsakymas, jis atsakė taip, kad klausyk Izraelį. Tavo Dievas yra vienas, todėl mylėk savo viešpatį Dievą visą savo širdimi, visą sielą, visų protų, visomis jėgomis, o antras panašus į mylėk savo artimą kaip pat save. Čia yra mūsų pašaukimas. Tas sugrūstas į porą sakinių. Mes pirmiausia, ką turim daryti, klausyti Dievo, tada mylėti jį visų kuo ir mylėti savo artimą kaip pat save. Ir čia yra didžiausia laisvė, kas mums yra paradoksas. Kaip mes galim kitam save atiduodami turėti laisvę. Tai mes esam pašaukti laisvę. Bet dabar, kaip tai yra susijęs su mūsų to konkrečiu pašaukimu, čia yra pagrindinė, paskutinė mintis, yra tai, kad saugokitės tokio dalyko, į kurį yra papuolusi visuomenė šiuolaikinė. Gal šiuolaikinė šiek tiek mažiau, bet bent jau kai aš augau buvo daugiau tokia, kad tavo tikslas arba tavo, sakykime, profesinis kelias yra turėti kažkokį statusą, tai reiškia, tu negali būti šlavėjęs ten valytojas ar dar kažkas,
Tu turi turėti statusą, gerą darbą, ką reiškia geras darbas, jeigu ten nesi kažkur matomas arba turi, gali pasigirti, tavo tėvai gali pasakyti, o mano vaikas ten tai, vat, ten Seime dirba, arba ten, o mano vaikas ten, va toks jisai va čia, žinai, teisėjas yra, o mano vaikas tai dar kažkas. Ne, kas nori sakyti, vat, o mano vaikas Maksimai dirba pardavėjų. Ne? Nenori taip sakyti, ir pats nenori taip sakyti. Bet ar yra blogai dirbti Maksimai pardavėjų ar šlavėjų? Tikrai neblogai. Ir mums reikia, kad tai kažkas darytų, gal man reikės tai daryti, ką žinau. Tai nėra blogesnio ar geresnio darbo, bet neuždarykite savęs, kaip kartais dabar sako, turėkit gerą darbą, tau reikia daug uždirbti pinigų ir visa kita. Ir yra nemažai krikščionių, kuriuos aš pažįstu, kurie dirba vien dėl pinigų. Ir jie patys tai deklaruoja, čia ne tai, kad aš sugalvojau. Jie sako, man darbas yra tik priemonė gauti pinigų. Ir čia yra nekrikščioniškas požiūris. Darbas pirmiausiai yra duotas jums kaip būdas šlovinti ir garbinti Dievą, o pinigai ateis kartu. Pinigai yra šalutinė viso to priemonė. Tai jūs save įkalinsite, jeigu ieškosit tokio darbo, kuris galvojat, kad aš turiu svajonę. Aš turiu va tokią svajonę ten bandyti daryti tą arba na, pavyzdžiui, ten noriu šokti, ar noriu piešti, arba aš norėčiau, man patinka istorija, aš norėčiau, ir tau sako, ne, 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 būk ekonomistu, eik dirbti į banką, eik programuoti, tu nekenti to programavimo, tu nenori dirbti tame banke, tau skrandis visas yra suėstas, visa kita, bet tu esi ten dėl to, kad geras babkės moka. Tai čia jau nėra laisvė tokia. Bet yra kita pusė. Tai galima ieškoti, tiesiog Dieve, aš noriu gyventi autentišką gyvenimą. Gerai, gal man ir bankė reikia dirbti, gerai, bankė yra dirbti, bet jeigu tu šito darbo nekenti absoliučiai ir tau jis yra visiškai neprasmingas ir tu kenti nuolat, tai gal galima persvarsyti visą tai ir tu esi ten vien dėl pinigų. Kartais tu kenti, bet tas kentėjimas yra geras kentėjimas, tai reiškia, kad pavyzdžiui, tu žinai, kad ten turi būti, bet gal santykiai yra ne visai tokie ir tu gali patirauti, padėti ir panašiai. Tai čia jau sakau, nėra formulių, čia reikia patiems mąstyti. Kita vertus, ta holivudinė svajonė irgi nėra teisinga, kai sako, tu gali būti kas tik nori, nesvarbu kas. Tu susigalvoji, tik sieks savo tikslų ir viską tu pasieksi. Gerai, Laurinai, tu būsi krepšininkas, davai, važiuojam. Opa, aš nesu ne, galvoju, kad galiu žaisti NBA, irgi aš galvoju, kaip vaikas, kad galiu žaisti NBA. Galvoju, ką tu galvoji, Laurinai, aš esu nei aukštas, aš nesu nei super ten atletiškas, nei dar kažkas, nu man reikia sugebėti savo gerai, man reikia tikėti, aš galiu siekti svajonę, aš noriu, galiu būti kuo geresniu krepšininku, kokiu tik noriu, bet suprasti, kad aš nesu LeBronas Džeimsas. Nu čia yra normalu man suprasti visą šitą dalyką. Kad aš nesu jisai, kad mano galimybės ties tam tikra vieta gali pasibaigti. Ir kur mes matom tų sėkmės istorijų, tai nėra taip, kad visiems taip pat pavyks. Ar ne? Ir nes jeigu tu nepasieki, tai kiti žmonės nusivylė žudosi dėl to, kad jiems nepavyko pasiekti tos svajonės, kurio, kad aš galiu padaryti bet ką. Kai buvo kažkoks filmukas padarytas, kad šuo nusprendė pilotuoti lėktuvą ir sakė, šunys negali pilotuoti lėktuvų. Ir sako, tu tik tikėk ir tu galėsi pilotuoti lėktuvą. Nu čia yra tokia holivudinė tas svajonė. Tai mes turim suprasti, ar ne, kad siekti savo svajonių yra gerai tiek, kiek tos svajonės yra pagal Dievo valią ir kiek jos veda link Dievo garbinimo ir šlovinimo ir savo to potencialo išpildymo, bet ne tam, kad save išstatytumėm kažkaip. Arba į tai, kurios veda visišką nusivylimą, kai čia buvo mano stabas, mano gyvenimo tikslas ir jeigu aš nepasiekiu, tai mano gyvenimas yra tada tragedija. Visi darbai yra geri darbai. Tai bet pirma, galima ieškoti juose laisvės ir nebūtina užsidaryti kažkur vien tik dėl pinigų. Galima save, kaip sakyti, galima Dievą garbinti ir šlovinti tikrai geresnių būdų negu tai ir galima ieškoti kitokių būdų gyventi, nebūtinai ofise. Bet jeigu jums patinka ofisas ir gali šlovinti Dievo ofise ir ten būdami arba prie Maksimos kasos, aleliuja. Galima tai daryti. Ir jeigu bus tam tikrų laikotarpių, kai ne viskas išeis, ir galima tai daryti. Mūsų pašaukimas yra šlovinti ir garbinti Dievą ten, kur mes esam. Tai, gerų jums paieškų. Ačiū, kad priėmėt. Aš labai ilgai toškiau, net nieks man nesakė, kiek laiko aš galiu šnekėti, bet tai ir aš net nesikiu laikrodžio. Ir čia nėra pakabinta jokio. Dažniausiai rekolekcijos, sako, yra kairos laikas, ne? Kur nėra laikrodžių ir visokių kitų laikų, tai aš neįsivaizduoju, kiek yra valandų. Tai nesakyk, gink Dieve. Viešpatie, ačiū tau, kad tu mus pašaukiai į savo artumą, kad tu mus pašaukiai pirmiausia būt panašiems į tavo sūnaus Jėzaus Kristaus atvaizdą, ačiū tau, kad šventoji dvasia įgalini tai daryti, kad mes galim bandyti būti panašus į Jėzų Kristų mūsų viešpatį tik dėl to, kad tu gyveni mumise. Viešpatie, suteik mums troškimą tapti tikrais žmonėmis, tavo ir vis tikresniais žmonėmis ir būti tavo ambasadoriais šitam pasaulyje. Ne tik patiems auginant tą santykį su tavim ir einant, prisijungiant prie tavo šeimos ir į tavo karalystę ir joje dalyvaujant, bet ir kviečiant viešpatie kitus.
Duok drąsos tai daryti tiek darbų, tiek žodžių viešpatė. Meldžiu, kad kiekvienam iš šitų esančių jaunuolių čia suteiktum kažkokį aiškesnį pašaukimą, jo ką jis turėtų daryti savo gyvenime, kaip turėtų tave konkrečiau šlovinti, nes mes viešpatė tą bendrą pašaukimą suprantam ir žinom, bet meldžiam, kad ir jį įsisavintumėm. Ir jeigu bus viešpatė maloningas, duok kokių nors ženklų, ves kažkaip ir duok atviras širdis po to pažinti ir pamatyti, kad nebūtinai tas pašaukimas yra toks, kokio mes patys troškom ar apie kurį galvojom. Ir aš to paties viešpatė savo prašau. Tegul būna atvira mano širdis ir mūsų visų širdis tavo pašaukimui iki paties galo, nes yra buvę tavo apaštalams, kai lyg ir Petrui buvo pasakyta, kad tu eisi vėliau, kur tu nenorėsi. Ir Petro pašaukimas po to buvo būti kankiniu. Ir daug ir 11 iš 12 tavo apaštalų buvo pašaukimas po to būti kankiniais ir jie tikrai nebūtinai norėjo šitai padaryti. Nors po to su džiaugsmu dauguma iš jų priėmė šitą kankinystę ir šitą mirtį. Tai meldžiam, kad mes būtum atviri eiti visur, kur tu mus pašauksi viešpatį. Net ir ten, kur mums nebūtinai patiks, bet mes žinom, kad ten yra tikras gyvenimas, kad tu esi tu. Ir mes dėkojam tau už tai per Jėzų Kristų mūsų viešpatį. Amen.